priblokšdamas pasaulį savo gebėjimais meno ir mokslo srityse, Leo da Vinčis buvo paprastas berniukas, dievinęs išradimus. Įsikipurensai, mes skrendam! Mes skrendam, Leo, skrendam! Oi, pasirodo, mes skrendam! Dar jis mėgo. Mena. Tu ką, taip ir spoksos įsižiojas? Bent sužinojai jos vardą. O kam? Aš ten jau ją nupiešt. Jos vardas Mona. O galėsą? Tačiau jų laukia iššūkis. Ten mano namo! Palauk, mano Lisa! Lorenzo, ji nebeturi namų. Privalom jai padėti. Čia laivas jau skruočia rytinės bangas, kur paslaptis saugo gelmė pamirštas. Pamatė jūrėmiai pabaisę žiūrpes ir krūvinas jūros piratų rankas. Tas lobis tave išgelbėtų. Privalom atsidurti ten pirmi. Rask lobį ir sustabdyk jaunai Leo. Užtaisyk patrankas, mikliau! Ognis! Na, dabar sučiupsim Leo. Aš skrendu! Leo da Vinčis, misija Mona Lisa. Kadangi piratams nepavyko, imsiuosi to pats. Greitai kinuose!